Yeah, by that car. Right. Here. Aici, right? Yeah. This. This one. Și am să întorc aici. You can go straight. You can go straight. Okay. Yeah. And then you can platform. It will be in that place. Okay. Yeah. Okay. No problem. Sveikas, sveikas. Oi, užgaudės už čia man orą, lyja, lyja vokiečiuose. Rumunijos saulutė. Nu va, nu. Galėjai atvežt, paimt. Galėjau. Gerai, einu susirink daiktas. Gerai, gerai. Ok. Nu, vandens pabėgo, pabėgo, bet jo, gerai, kad viskas buvo gerai supakuota sausai, tai nu, jaučiu, kad gali tai būti. Visgi nebe Rumunija, čia jau ir lietus prasideda. Bet tai pagalvojus, 3 mėnesiai. Prieš mėnesiai kaip buvai, jo, vasa, ne, Liepos... Tu, mes juk ar šiandien mano gimtadienį pas tave, Liepos 20. Liepos ir kitą rytą mane išvežiai. Taip. Ta 21. Jo. Tavo gimtadienis 20? Jo. Tai 20 išvežiai. Ne. Pirmadienis buvo. Lemba, dar vakare tortą valgėm. Išventėm. Sakai išventėm? Taip. Mes išventėm ir to nenufilmavau vaizdo, ten vaizdelis buvo krūtas, bet nu... Nufilmavau? Ne, aš nenufilmavau, kaip vaikai nešė tortą, kaip... A, tu nenufilmavai? Jo, kad filmuoju, žiūrau, nefilmuoju. Ai, tai mes išventėm ir aš išplaukiau per savo gimtadienį tada vadinas. Taip, grinai per savo gimtadienį. Nu, tai žodžio. O dabar 24 spalio. Nu tai jo, mėnesis... Trys mėnesiai, trys mėnesiai. Jo, trys mėnesiai lygis. Enas, sau. Šiaur, abudu pasenom trim mėnesiais. Toms diskutės, aš neužaugo, ar neužaugo. Plaukai užaugo man. Čia, žinau, klausimas, kas sunkiau buvo, ar trištukas ir kluota, ar 24 valandas važiuot su muzika rumūnų. Aš juokiausi. Visą kelią, žinok, visą kelią. Jau kaip į namus? Jau blepa net vakarėsi, niekur neleisnavai, tai ryte prikeliu. Labas rytas! Sveiki! Palatis, arba. Prikėliau visus čia? Ne, jau turim keltis, ate pramiegu. Viskas po dušo, žodžiu, grįžau pas Sauliaus ir Rimo šeimynas, tai jeigu sekėte mano kelionę, aš pas juos buvau, kaip ir šnekėjom, Liepos 20 per savo gimtadienį, kas buvo jau vienas mėnesis keliavimo, tai Saulius mane buvo pasiėmęs nuo pasaulio miesto, ir dabar va, vėl po 3 mėnesių čianais, ir šiandien yra šeštadienis, dabar eisiu pamiegoti kelias valandas, nes toksai iškritęs. Tai praleisiu visą šeštadienį, sekmadienį, pirmadienį ir antradienį važiuojam iki Niurnbergo su Saulium, su baidare, su visais daiktais. Atvažiuojam iki Niurnbergo ir vakare iš Niurnbergo
mane pasiema Sostransos fūra, vilkikas, ir nuo Niurnbergo važiuojam tiesiai į Kauną. Tai trečiadienį turėčiau būti Kaune. Einu pamiegot, tuoj grįšiu ir pašnekėsim plačiau. Čiau. Labas rytas. Hei! Aš dar gyvas. Dar tu gyvas. Dar gyvas. Negirdėjai, nei ką Ervinas buvo įlėkęs. Girdėjau, jo. Girdėjai? Jo. Labą dieną. Hei, hei, hei. Sveiki. Sveiki. Gyvės. Sveikas. Gyvas. Balak, manau, Aurė. Kaip prieš tris mėnesius. Dėkui, dėkui. Balačius. Dėkui. Ar jūs dar nesimatė? Ne. Pijus? Pijus? Nu, kai kur tu? Nusijim maskas tas sako. Ir maskas? Na, sveikas, sveikas. Nu, tai kaip sekisi? Gerai. Išsimiegojau. 4 valandas. Įdėdės kaip rumunas. Šiaip rudesnis negu rumunas. Rumūnai šviesesni dabar negu aš. Na jau, čia bimba. Bimba. O, cipukai po tiek mėnesių. Neatsimnėt, kada valgiau. Net ir prieš kelionę senai valgiau. Nu kaip, praeitės iki pas mus? Liepos 19. Nebuvo cepų? Jo. Buvo, dar priduosiai idėjas. Nebuvo, pamiršau. Pasislinksi gal tu į temą, ne? Įspyrė tėvukas. Jaunesnis. Cheers. Cheers. Sveikas, Lukai. Ale. Sveikas. Zdaras. Nu, žodžiu, pagaliau atsveldžiu vakar į vokiečius. Aš dabar ant garsiakalbio su Saulium, tai Saulius gal tau, žinai, tiksliau paaiškins, kaip čia patogiau ir geriau važiuot būtų, gal tau, ar kaip čia apsiderinti. Sveikas, Lukai. Tai mes važiuosim, sveiki. Nu. Alio, aš klausiau. Mes važiuosim. Saky. Pada, nuo Heiborno 6 autobano ir po to iki Niurnbergo ir po to nuo Niurnbergo į 9 į viršų, eisim link Leipcigo, link Leipcigo, tai čia mane patogu, čia per toli. Palauk sekundę, aš tuoj atsiverčiu, dabar jūs važiuojat 6 autobanu, tuoj, palauk. Jo, mes nuo Štutgarto atvažiuojam. Štutgartas, Heilbornas. Tai jūs Štutgartas, ai, kelintu, tu sakėjai atvažiuoji, sakėjai 8, ne? Ar kur jūs sakėjai? 6, stop. Ne. Nuo Štutgarto, link Heilborno, ten 81, ai, da. Taip, 81, ai, ne, per toli, jo, per toli, Ulmas. Aš galvoju, kad jūs gal 96, paskui 7 lendat. Ne. Mes atvažiuojam realiai nuo... Nuo ten, nuo Singeno, va. Nuo Singeno, ai, dar toliau, nuo Šveicarų, link Singenas, palei Prancūzus, man atrodo, kažkur tai. Kaip? Singenas, tai palei Prancūzus, ar ne jisai? Ne, čia yra Šveicarų vokiečių siena, galim sakyti, per Tangeną ten. Nu, mes važiuojam 81, 6, po to nuo Niurnbergo į 9, ir viso, ir po to jau ten... Supratau, ne, tai viskas aišku, nu tai atveš... Niurnbergas, jo. Atvešim į Niurnbergą, nes... Jo, nes aš matai. Nu? Nu, tai antradienį ryte nuo 8 iki 10 turi mašiną krautis Ciūriche. Nu, tai Ciūriche jinai pasikraus, nu, ant pietų realiai išvažiuos, tai antradienį vakarą, gal kokią 5, taip aš galvoju, gal biškį greičiau. Jau galima bus kažką, nu, jau galima bus paimti tarimą. Nu, kas... Čia artimiausia mašina, jau anksčiau nežinau. Taip, ne, tai viskas gerai, tai aš antradienį irgi susireguliavęs.
Tai antradienį gerai atvešim tada, tai mes taikysim taip, supranti, kad mes turėtum jos palaukti ir viskas. Susitarsim, kur atsiūs koordinatės, kur jisai mus paims jį ir viskas. Jo, aš galvoju, gal kokį autohofą reikės, aš žinau, ten autohofas yra prieš Niunbergą arba po Niunbergo, bet ten jums greičiausiai būtų ten, kur, nu, žinau, aš ten tą autohofą ir atsiūšiu koordinatės, nes, nu, ant aikštelį ten, ten vis tiek reikės ar ten tą pradaryti, ar ką žino, ten kartus biškino kelią sudėsi. Supratau, gerai viskas varkoti, atsiūs koordinatės ir paskui ant ryšio tada vis tiek. Jeigu jis ryte Ciuriche kraunasi, nu tai mes kažkur gal per pietus panašiai išvažiuotum. Nu, aš galvoju, tikrai nereikia anksčiau tol, kol jisai nepasikrovi išvažiuoti. Taip. Ten jam realiai kokios 4,5 važiuoti, nu gal 5 valandas bus važiuoti. Bet tai per, net ir tai per anksti bus turbūt jau išvažiuoti, kaip jisai pasikraus. Taigi ten aš turiu locationą viską, taigi matysim, kur ta mašina juda. Tai, a, nu tai viskas aišku. Tai ten mano tėvas dar važiuos, tai ten nėra problemų. Viskas aišku, tai tvarkoja, tai tada ką, liekam ant ryšio ir gerą savaitgalį. Jo, tai tada susiskambinsim, nežinau. Aš jums sakau, tie pasikrausisai ir tada duosiu žinot. Jo, suderinsim, Luka, jo tada, ant ryšio. Tai va. Tvarkelė, žinai, sunku ką prižadėti ant tą laiką, tikrai negaliu pasakyti tikslaus, nes nu jau, jau svarbu dieną, žinom. Nu, matėk, tau su rumūnais, kai buvo, irgi, žinoma. Eina, savo, seniuk, dar čia laimingai man pasisekė, kad suradau tuos, žinai. Na, tai mano, tu tokie reikalai, gerai, tai palisėk prieš kelionę, vienu žodžiu. Ai, o tiesa, norėjau paklausti, tai antradienį paėmė mane, ane, nu, mane paėmo, kada grubiai trečiadienį būsim Kaune? Grubiai, ant pietų? Nu, jau ten bus vėlokai. Vėlokai va, ne, vėlokai vakarą bus ten, vėlokai vakarą. Supratau. Mhm. Turėtų būt, nu tai blemba, dar tos biškį pamėgot Lenkiją, vis tiek, žinai, reikia pauzę padaryti. Jo, tiesa, arba, tiesa. Tai Aurimas pavairuos. Pasižiūrėsim. Jo. Pažiūrėsim. Nu, nes dabar matai, pasikeitė situacija. Matai, pasikeitė situacija dėl karantino, man nereikės karantinuotis. Dabar va čianais vakar penktadienį Veryga vėl paskelbė naują situaciją, tai aš dabar ant pirmadienį mes varom pasidarom tyrimą koronos, nes reikia per 48 valandas iki Lietuvos. Ir jeigu jisai neigiamas, aš tada į Lietuvą atvažiavęs galiu nesikarantinuoti, bet tipo rekomenduoju ten 10 dienų vengti susibūrimų, bet nereikia būti susidarius, žinai. Man tai ten stoverygos klausytai, jau ten kiekvieną dieną pasakas seka visokios naujos, tai ten net nežiūriu aš tų žinių. Tai jo, bet žinai, man dabar kai aktualu, ar 10 dienų būti užsirakinusiam, ar žinai, galiu nueiti kirpyklą. Nu jo, jo. Tai. Nu tai va, tai turi laiko dabar nuvaryk, kokie tie apsikirpsi. Ne, aš jau varau, jau suderinau Lietuvoj. Nu. Jau viskas suderinau. Tai va. Tvarkiai. Ir nežinau, koks ten krovinys bus, bet tai vis tiek, ten bet koks jisai bus, vis tiek. Stengis, kad dabar darė, žinai, tuštesnė būtų geriau daugiau tų tašių kažkokių, nes po to ten nieko, žinai, jeigu aukštai kelt reikės, bus, nu, biškį reikalų iškelt. Ne, tai mes, žinok, vis tiek, mes važiuojant sudėsim viską iš baidarės į bagažinę, nes ant stogo, tai žinai, ir mum užkelt, nes vešim nepriekaboj ant stogo, tai supranti ir nuvažiuot greičiau bus, ir man grįž greičiau bus, žinai, su priekaba, tai ką, šimtų važiuot daugiau nežinai. Jo, tai baidarė bus tuščia, stengsiuosi didelius krepšius viską sudėti, žinai, kad patogiai greitsiumės. Nu, nes reikės tik ant krovinio kažkaip prisekti. Prie vairuotojo. Ne, tai žinai. Tvarkia. Tai čia ne problema, padarysiu. Tvarkia. Gerai, tada gerą polisą jums aš irgi varau, va. Gerai, Lukai, jo, ant ryšio. Biški čia susisuksim. Nu, iki. Gerai, dėkui. Ant ratukų prisiriš partiems. Tvarkelė. Nu va. Viskas tvarko, jo. Jo, good. Neda. Tikrai neda. Neda, va. Zip neda. Ta sik nubrauk ir neda. Siena, tai aš net neįsivaizduoju. Gyvenimas kokiam. Va, šitą būtų parodęs Edgarus, būtų štai esi iš kaulinės. Niekaip. Per lavoną.
Mane sakė, kokiam pliuomą arktę mamą ieško galvos. Šitą kaukolę pasiekė juodą jūrą, tai niekaip. O, iš mes ir ką. Iškiai apiplausim. Nu, biškiai išsikrovė man kamerą, tai nuplovėm baidarę, viską plus minus iščiūstėm, nu kaip iščiūstėm, nusprendėm, kad gal dugno taip ir išlaižyti nereikia, bet dugną tikrai parodysiu, paliekam autentiką labiau ir jūsų vardai, kai kur yra pasitrynę, taip baidarę palikom pas Sauliuką garažę, pradžius per naktį, rytoj bus sausa, paryškinsiu jūsų vardus ir taip pat, taip kaip simbolika, jaučiu Antonio už tušio ploto, kur dar liko jo kažkiek gale. Užrašysiu savo vardą pavardę, parašiuką ir bus autentika. Visai, manau, bus kietai. O dabar lekiam į miestą. Prasiplaškyti. Į Salzburgą. Būti. Pažiūrėsim, kaip čia korona, ar ištuštino miestą, ar atvirkščiai. Atgal į Rumuniją vežėjai. Jo, atgal į Rumuniją, sakė, man išveš. Ne, Aurimai. Neišvešit. Ruošim naujam šturmui kažką. Jo, pasiruošimas. Nu ką, kurgi daugiau vyrai gali atvažiuoti? Tai tik į Maką. Tik į Maką. Jokios fantazijos, nieko. Tik į Maką. Viskas gerai. Pavalgysim. Pradžiai Mako, paskui. Nu žodžiu, čia tik įėjom, davė iškart blankus, tipo reikia užpildyti savo, ką čia, neimas, e-mailas, telefonas ir kažkai gimimo. Stalo numeris. Stalo numeris. Data šiandien dienos ir laikas. Ir laikas. Ir ką skaičiau, kad ir Lietuvoje planuoja šitą padaryti, skaičiau, kad taip pat žmonės labai gan gali priešintis šitam dalykui. Bet Saulius sakė, jeigu čia nais įrašai specialiai klaidingus duomenis, bauda 150 eurų. Nu va, turim ir stiklinę. Ne, tai čia ne mano, mano raudono. Tai jei nori pakeisti, tai pasakyti. Nu va, ne, nu gerai, žalia turėsiu. Turėjo rausą. Gerai. Nu va, čiki briki. Kurie jūsų čia? Mano tai va. A, tik vanduo. Parkelį. Rimutis čia pukų privarės dar. Nesuvyriškite. Sunkiai verta. Mums Aurimo jau apvyriškite viskas. Mums tai... Spraitas. Dirba. Ką, čys? Čys. Cheers. Gal čia ir galimai, neįt? Ne, uždaryta Rimutis. Sipala, čia Red Bull arena? Taip, ne arena, taip futbolo šitas Red Bull'o. O čia muziejus skaitos Red Bull'o. Žinai, tai vat yra tie ir formulės šiandien stovi, ir formulė 1, ir 3, ir balūnsparnis stovi. Matau, sraigtasparnis stovi. Matušeko irgi. Jo, gailas, ko vat mūsų atidaryti, tai galima daug ką pasižiūrėti. So you love me, so you like you mean, cause lately I've been wondering if we should be together. Tell me how you feel, it's now or never, now or never. But you're yelling at me for something I didn't even do, making it so hard for me. I think I need a vacation. Nu čia konkrečiai vaizdelis. O, ir man dviratukas. Išstypęs bachūras. Atsipūkė. Eina savo. Pala, pilis šita, a ne? O čia kas? Su šitais vandeninu ir susidūrė, Arme. Įteka ir įdunojų. Šitas įdunojų įteka, ne? Jo. Širdis. Gražu, kai nėra žmonių. Dar gražiau įsniktų. Jo. Būtų kalėdų. Kalėdos. Tai nieko, to čia prasidės. Laikroduko, Sauliau? Už 30 štukų. Nu, už audinę. Jo, panašiai yra čia. Yra. Bet tai nieko, to jau prasidės ir tos dekoracinės kalėdų.
Už mėnesiuko. Dar gal net greičiau. Vėl lietuvių čia daug sutinku, nu kaip nedaug, bet sutinka lietuvių. Fancy, visur prabanga, prabanga, priešingybė Dunojui. Visiška priešingybė. A čia galėjau makę pavalgyti. Bet šį trumpas grafikas iki 10. Iki 10. O tai kiek jau valandų, kad jau... Dabar jau po 10. Po 10-16. Nu va, Mozarto namas. Gimimo vieta mūsų. Kelintam aukštai įdomu gyveno. Tai man atrodo, kur ta... Repi... Ženklas. Kur ta ženklas, herbas. Nu, Mozartėlė. Laikyk kardaną. O dabar parduotuvės pirmam aukšte. Kaip viskas pasikeitė? Bet šiandien Austrijų šventė kažkokia, net atvienavus iškeltas. Šventė, kad žmonių nėra. Nu jo, vėliavos tai iškeltos. Kad šiandien yra 24. Fontanėlis. Žirgai aplinkui. Bet Aurimas mėgsta žirgus. Aš labai mėgstu žirgus. Man žirgai yra lafa. Už bet kokį naminį gyvūną geriau. Galėčiau prie kiemę laikyti. Nu, gražiai, gražiai čia. Apšvietimas gražiai išdėliotas. Gerai, priėm bachūrą ir jisai sako, žaidžiam šachmatais. Ai, jis nori nuo pradžių viską. Eik, senė. Aš gavau čia jau. Daite špilin, savis štėti, o? Karakiri. Karakiri? Nu, davai. Jūs nemokat? Tu moki? Ne, nes kažkada. Aš tai moku. Nu, davai. Aš žinau, kaip pieška eina. Eis tu. Robė, robė. Vidin Roland. Roland. Jau pas keik, tai tu. Ai, robė, sama. Taip, vedam iš karto pagrindinės figūras. Jo. Žodžiu, tokia situacija, pralošėm karalienę. Dabar mėtumės truputį. Mėsmalę darosi. Operatoriu į seną. Bet reikia kažką suktis. Kaip čia truputį jau mirtis mūsų laukia, bet galime pasižaisti. Kaputis. Žodžiu, pabaigėm lygiosiom, nes jau tinkėjom žaisti. Čiau. Čiau. Bet būtume prakišę, tikrai. Na, čia mes jau buvom deep shit, bet ir jisai pavargo ir mes jau pavargom. Rytoj pratesim. Rytoj, grįžtoj grįžim pratesim. Turas po Salzburgą baigėsi. Šachmatai lygiosiom. Laikas važiuot namo. All we ever do now is complaining. I've been getting tired of it lately. Oh, feels like we're battling.